Kaip regite, Seimas taip pat ieško naujų darbo formų, todėl mūsų spaudos konferencijoje, kurios tema mūsų vėl bus 3 milijonai, ar mūsų valstybė gali jau dabar remti mamas, dalyvauja be politikų ir dvi žavios mamos, tai televizijos laidų vedėja edukologija Laura Imbrasienė ir Jurgita Pocienė, daugiavaikių šeimų asociacijos atstovė. Taip pat dalyvauja Seimo nariai Stasys Brunza, Algimantas Dumbrava, mūsų frakcijos tvarka teisingumas seniūnas Petras Gražulis ir dar vienas Petras dalyvauja mūsų spaudos konferencijoje, tai Petras Pocius, susipažinkit, kuris dar į klausimus galbūt ir negalės atsakyti. Taip, bet tikėmės, kad bus irgi išauks į Seimo narius. Mūsų spaudos konferencijos pavadinimo optimistinę dalį, kad mūsų bus vėl 3 milijonai, padiktavo tvarkos ir teisingumo frakcijos praėjusį antradienį išplatintas nacionalinio parlamentinių partijų susitarimo dėl emigracijos projektas, kuriame užsimota pasiekti, kad 2025 metais Lietuvoje gyventų 3,5 milijono gyventojų. Šis optimizmas liks tuščias, jeigu nebus atsakyta į antrą mūsų konferencijos pavadinimo dalį, į klausimą, ar gali mūsų valstybė remti motinas jau dabar. Į šį klausimą teigiamą atsakymą pasiūlė frakcijos tvarka ir teisingumas narys Stasys Brunza, kuris nurodė ir finansavimo šaltinius ir taip pat įrodė Seimui, kad toks pasiūlymas yra realus jau dabar. Prašom, panas Stasy. Taip, labai ačiū. Na, šiandien tikrai diena vėlgi ypatinga man, netaip seniai, va, perėta ketvirtadienį. Buvo labai svarbi irgi diena, kada buvo priimtas svarstymų po pateikimo šis įstatymo projektas. Tai rodo, kad iš tikrųjų Seimo narys supranta, kad Lietuvos ateitis yra kaip tik va, mūsų visų rankose ir visą laiką verkšlenti, kad vat, nėra pinigų, kad nėra iš ko ir taip toliau, tai galima ir visą laiką tai yra daroma, bet reikia pasižiūrėti atidžiau, apie ką mes kalbame. Mes kalbame apie Lietuvos ateitį ir svarbesnių dalykų turbūt būti ir negali. O Lietuvos ateitis, tai kaip tik, vat, kaip matote, ta jaunoji karta, būsimieji, tik, aš manau, kad tai bus ne tik parlamentarai, bet tai vat, yra pradžia to, kad tikrai mūsų vėlgi gali būti 3 milijonai. Na, nenorėčiau čia labai detalizuoti, turbūt visi žino, kas buvo 8 metais, tai buvo 100% nuo pajamų, kol vaikus sueis 1 metai, o kol sueis 2,85, paskui buvo karpama, rezultate to vietoj vidurkio 2128-9 metais išmokų, jis sumažėjo 13 metais jau buvo 1222, galima sakyti, kad dvigubai. Vaikučių, jeigu va, 9 metais gimė 32165, tai 13 jau tik tai 27,297. 27,297 vaikai. Dar vienas pavojinga tendencija yra, kad na, mes kalbame apie didžiulius emigracijos mastus, kurio 10 metais net siekia 83 tūkstančius. Tai manau, kad viena iš emigracijos priežasčių taip pat yra ir tai, kad nėra Lietuvoje tikrai per prastos sąlygos, per mažas yra palaikymas mamytėms, kurios na, norėtų turėti vaikučių ir todėl, kad 605 užsienyje gimė 8 metais, o 13 metais jau gimė 2588. Tai matote, kur persikelia, galima sakyti, svorio centras. Tai
Todėl labai svarbu yra, kad grįžti į tą lygį, į 8-9 metų lygį, kada tikrai na, buvo reali, konkreti parama. Jeigu mes paskaitytume, va, buvo, aišku, internete, Delfija, pavyzdžiui, man teko skaityti po, reiškia, pateikimo, prieimimo į to įstatymo, tikrai mamyčių daug pasisakė, kad tikrai jos rimtai pamastytų, ką daryti toliau su pliuso ženklu, jeigu tik tai būtų sudarytos bent elementarios tam sąlygos. Vėlgi, aišku, absurdas, jeigu yra šeimoje ne vienas, ar gimsta du vaikučiai, ar vienas po kito, ar kartu, tai vėlgi ta tvarka, kad vis tiek išmokos negali viršyti 100% pajamų, tai vėlgi ar ne absurdas. Gygim yra žmogutis, yra vėl papildomas išlaidas ir jokių būdų negalima taip žiūrėti. Na, galima sakyti, kad su, jeigu nėra tam pinigų, ką mėgsta valdžia kalbėti, tada galima paklausti, o kam tada yra tų pinigų, kodėl mes 10 milijonų leidžiame, pavyzdžiui, į ministeriją išleidžia 10 milijonų savo darbuotojų apmokymui ir taip pat 10 milijonų konsultantų apmokėjimui darbui. Tai palaukite, arba mes mokinam savo specialistus atseit aukštos klasės, kurie vat, atlieka visus darbus, ar samdome konsultantus, kodėl mes darome tą ir tą. O tarp kitko vėlgi nepaslaptis, kad tarp tų konsultantų didelė dalis vėlgi tų pačių darbuotojų prisiduria savo prie atlyginimų visai padorę sumas. Tai čia mes pinigų randame. Apmokymam, kam tik norim, bet nerandame savo vaikučiams. Kaip taip gali būti? Tarp kitko, aš vat, galiu jūs nustebyti vienu dalyku. Iš karto, aišku, atsirems tikriausiai viskas į finansų ministeriją. Vakar per žinių radiją, važiuodamas automobiliu, vat, išgirdau tokį dalyką. Tai interviu su finansų ministru Šadžiumi. Ką jisai atleigė, leiskite, aš pacituosiu pažodžiui. Kalba buvo apie tai, kad tai buvo pirmininkavimai Europai, buvo daug diskusijų su kitų šalių finansų ministrais. Vat ką pasakė mūsų ministras Šadžius. Labai žmogiškai, labai paprastai. Finansų ministrai diskutuoja įvairiomis temomis. Pagrinde, kad šalis gyventų geriau. Rimtas klausimas, kur turėtume investuoti daugiau pinigų, kad šalis turėtų ateitį. Mokslai, man teko girdėti paradoksalią mintį, kuriai aš pritarčiau, va čia labai norėčiau pabrėžti, jei nori turėti šalies ateitį, privalai investuoti į darželius. Tai labai sunku padaryti, nes politikai laukia greito rezultato. Finansų ministras Šadžius pritartų, kad būtų investuojama į darželius ir tai būtų šalies ateityje. Na, man, aišku, tam tikras klausimėlis vis dėlto liko. O ką veiks tie darželiai, jie bus tušti, jeigu mes neinvestuosime pirmiausia į vaikelius, neleisime, nesudarysime sąlygų mamytėm, tai mano galva, ministras Šadžius, pasakęs B, nes tai yra B, darželio prireiks po kelių metų, prireiktų daugiau ir daugiau, tikrai negalėtų pasakyti ne raidei A. Tai vat gal aš tuo ir norėčiau baigti savo pasisakymą, bet mane vakarykštis ministro pasisakymas, kaip minėjau, labai žmogiškas, mane labai nudžiugino ir įžiūrėčiau jau tame tam tikrą įsipareigojimą, kad mamytės neliktų nuskriustus. Ačiū, pana Stasy. Prieš ateidama žodį mūsų viešnioms, aš norėčiau priminti, kad taip pat mūsų frakcijos narys Algimantas Dumbrava yra paruošęs labai svarbu šio klausimo ir mūsų demografiniai padėčiai pakeisti įstatymą, kuris irgi jau yra įveikęs Seimo pateikimo stadiją. Prašom, Algimantai.
Labą dieną. Aš tik tai norėčiau pono Stasio, reiškia, tokį teiginį patvirtinti. Gyvenu Zarasuose, mano žmona yra pradinių klasių mokytoja. Ir šiais metais, 15-16 metais, padaugėjo vieną klasę Zarasuose, būtent pirmokėlių. Tai reiškia, kad 7-8 metai politika mūsų buvo labai teisinga, kada mes skatinom šeimas gimdyti vaikus, kad būtų normalios ir orios išmokos. Tai tikrai tas yra labai svarbu. Mano siūlymas buvo ir po pateikimo pritarta vaikų išmokų vaikams įstatymui, kur yra sakoma, kad daugiavaikės šeimos, nepriklausomai nuo pajamų, kad jų pajamos nebūtų testuojamos, kiekvienas vaikelis gautų po 0,4 bazinės socialinės išmokos, kas anksčiau būdavo 52 litai. Tai tikrai gan simboliška, bet aš manau, tai yra labai prasminga būtent daugiavaikėms šeimoms. Ir aš manau, kad Seimas vis dėlto pritars, tam reikėtų kažkur tai apie 7 milijonus litų. Tai mes turim atkreipti dėmesį būtent į daugiavaikės šeimas ir tai yra tik tai pradžia. Ačiū labai. Jo, ir noriu priminti, kad Europos Sąjungos valstybės ir pas mūsų kaimynus yra tos išmokos žymiai didesnės ir pas Latvius, ir pas Estus, ir pajamos nėra testuojamos, kaip pas mus, pavyzdžiui, 1,5 valstybės remiamų pajamų dydžio. Gimsta vaikelis, jie gauna po 200 litų, po 180 litų, taip kad mums yra tikrai kur pasitemti mūsų valstybei, kad mes netrodytume blankiai prieš mūsų kaimynus Europai. Ačiū. Ačiū, pana Algimantai. Kalbės Laura Imbrasinė. Kadangi to laiko nėra tiek daug, žiūriu, tiksi, tai aš pasistengsiu savo tą kalbą, kurią pasirašiau vakar ir labai galvojau, ką čia reikėtų pasakyti greitai apibendrinti. Iki šiol visos Lietuvos vyriausybės, ar šie ar prieš tai buvusios, nors viešai deklaruodavo paramą vaikus gimdančioms ir auginančiom šeimoms, savo programuose yra rašę begalę pažadų, nors realių darbų tokių šeimų gyvenimui palengvinti atlikdavo mažokai. Tai jeigu jūs keliate šitą klausimą, tai aš manau, kad reikėtų rimtis realių darbų ir nepalikti tiesiog likimo valiai ir tai daryti kompleksiškai, kadangi vien tik tai tų procentų sugražinimas į pirminę stadiją, kuri buvo, nemanau, kad išspręs problemą, tai reikia daryti viską labai, labai gerai apgalvojant. Lietuvių tauta toliau sėkmingai nyksta, nors aišku, va, kaip ir minėti skaičiai, jie byloja labai negražius dalykus. Arba prisimename tą gražų skaičių 3 milijonai. Tiesa, tai liko tik mūsų svajonėse. Statistika vėlgi sako, kad beveik 500 tūkstančių žmonių per dešimtmetį išsibarstė. Ir tai yra jauni žmonės, kurie vaikus gimdo jau kitom šalim. Nes tenai socialinė sistema yra pakankamai stipri ir leidžia jiems oriai ir iškeltom galvom gyventi. Šiandien žinių radijoje manęs paklausė, kokios šalies sistemai aš pritarčiau. Tai aš neatsakiau, todėl kad man patinka gyventi čia Lietuvoje ir aš labai tikiu, kad bent jau dabartinis Seimas imsis kažką daryti ir spręs iš tikrųjų. Ne man asmeniškai, bet kadangi aš dirbu tokioje laidoje, kur mes susidurėme su mamom, kurios mums pasako, kad tikrai yra problemos ir kad tikrai jas reikia spręsti, ir jas reikia spręsti kompleksiškai, norint išsaugoti Lietuvos tautą, neužtenka tik skirti dėmesio šeimai, neužtenka apie tai kalbėti. Valstybė turi ne tik materialiai, bet ir morališkai padėti. Iš tikrųjų, mes turime skatinti žmonių savimonę, iš tikrųjų, turime kelti savivertę ir to žmonės skatinti ir jiems parodyti, jog valstybė yra reikalinga šeima kaip pamatinė lastelė. Man taip pat norėtųsi pabrėžti, kad atlabadužė Lietuva iš tikrųjų nesistengtų padaryti tiek daug pasaulio ir įrodyti, kad ji gali būti visose pasaulio šalyse ir gelbėti visus kitus, tik ne pačią save, kur yra begalės spręstinų problemų ir bėdų. Juk tik švarus ir tvarkingas sodas, auginantis sveikus vaisius, gali būti sektinas pavyzdys. Ir tai mes turėtumėm pasidaryti patys. Gal šiek tiek literatūriškai aš čia pasakiau, bet pagalvojus, pavyzdžiui, vakar man apie krašto apsaugą, kai ministerijai visuomet randame papildomų lėšų, tai aš galvoju, kad valstybė turėtų auginti ir savo tautą, rūpintis demografinės padėties atstatymu ir tarp šių dviejų dalykų, tarp krašto apsaugos ir vaikų auginimo savo tautos ateities kūrimo, aš dėčiau lygybę ženklą ir manau, kad reikėtų ir atrasti pinigų, kad galima būtų pasirūpinti šiais dviem dalykais,
Ne tik tai šiais dviem dalykais, bet kad tiesiog mes turėtumėm ką saugoti ateityje ir į ką atsiremti. Ačiū, Laura. Man kaip žurnalistai buvo labai graži jūsų kalba. Dabar kalbės daugiavaikių šeimų asociacijos atstovė Jurgita Pusienė. Prašom. Labai diena. Man nepavyko ateiti vienai. Tikiuosi, kad mes čia susitarsim su mano ponu Petriuku. Tai va, aš tada irgi pradedu savo pasisakymą. Iš tikrųjų, ruošiausi šiek tiek. Tai tiesiog norėčiau taip. Pirmiausia, norėsiu prisistatyti. Aš esu Jurgita Pocinė ir auginu 5 vaikus. Daugiavaikių šeimų asociacija mes, į kurie ir vadovė. Šią organizaciją kūriau sulaukusi 4 vaiko, nes buvo didelis noras įrodyti visuomeniai, aplinkai, galbūt net valdžiai, kad didelė šeima auginti yra vienas iš svarbiausių suaugusių žmonių pašaukimų, uždavinių ir pareigų. Tik turinti šeimą žmogus gali pilnavertiškai vystytis ir tobulėti intelektualiai ir emociškai. Aš pati esu didelės šeimos šalininkė ir tikrai ne todėl, kad tai man suteikia kažkokias materialinės naudas ar papildomas privilegijas ar galimybės. Taip pat didelę šeimą sukūriau ne todėl, kad nemoku skaičiuoti ar esu visiška naturalistė. Galiu pasakyti, kad didelę šeimą sukūriau todėl, kad manau, jog tai vienintelė ir pati svarbiausia vertybė. Tėvai auginantis vaikus patys auga ir tobulėja kartu. Suaugusiems žmonėms vaikų turėjimas suteikia nuolatinį tobulėjimo kelią. Kai atvirkščiai esant neturintis vaikų subrendę žmonės savo gyvenimą dažnai nukreipia ne į tikras vertybės, ko pasekoje turime daug depresijų, asmeninių tragedijų, alkoholizmo ir kitų žalingų įpročių bei tragedijų gyvenimo. Tačiau auginti vaikus nėra vien linksmas ir beprobleminis užsiėmimas. Tai yra vienas atsakingiausių darbų, prilygstantis aukščiausio lygio vadovui ar net prezidentui. Kaip žinia, motinos sąmoningai einančios link motinystės dažnai būna ir pakankamai išsilavinusios, ir pakankamai gerose darbuose dirbusios moterys. Jos pasiekusios savo karjeros aukštumas turi teisę ir į kokybišką, ir į džiaugsmingą motinystę. Jei prisimintume tuos laikus, kuomet išmokos buvo tokios, kokias norime susigražinti dabar, galiu pasakyti tiesiai šviesiai. Pirmieji antrieji motinystės metai buvo iš tiesų tobuli. Tą sakau iš savo patirties, nes kaip tik tuo metu sulaukiau savo pirmojo vaiko. Kaip žinia, gimus kūdikiui šeimoje vienaip ar kitaip įsivyrauja sumaištis bei chaosas. Vieniems dėl to, kad tai apskritai nauja patirtis, kitiems dėl to, kad griūva jau nusistovėjusi tvarka. Bet kokiu atveju šeimoje įvyksta perversmas. Ir jei tuo metu bent jau finansiniai reikalai nebraška ir yra stabilus, didžiulė tikimybė, kad šeima gyvuos. Viskas bus taip, kaip ir turi būti. Mama su kūdikiu jausis saugus, tėtis galės oriai vykdyti tėčio pareigas ir gal po keliurių metų šeima dar pagausės. Nes tai bus suaugusių žmonių sąmoningas ir be abejo džiuginantis pasirinkimas. 2 pirmuosius metus mama, kuri iki to laiko dirbo ir tarkim padoriai uždirbo ir atėjus laikui nutarė, kad jų šeima pribrendo susilaukti kūdikio, ramiai augins savo vaiką, neturės ieškoti išeičių kaip čia ir dabar išgyventi. Ji turės stabilumą ir garantijas, kad kol vėl sugrįš į darbą, turėtų stabilias pajamas. O kaip yra dabar? Galiu kalbėti iš savo asmenės patirties vėlgi. Kaip tik dabar turiu mažą kūdikį, kuriam greitai sueis 3 mėnesiai. Ir kaip žinia, aš turiu iš sodros pirmus metus gausiu 70%, o antrus 40% savo gauto atlyginimo. Kas tai per pinigai? Ar aš, dirbusi ir uždirbusi pakankamai normalų atlyginimą, galėsiu 2 metus jausti saugiai ir mėgautis kūdikio auginimu? Nešnekėsiu apie tai, kad šis vaikas yra 5, kad mes su vyru turime išlaikyti dar 4 vaikus. Iš tiesų, tokios šeimos norėjome, tokį ir turime. Tačiau, ar aš jausiuosi saugi ir rami? Aš galbūt taip, kadangi tikrai visada išeiti ir kitas galimybės. Tačiau čia ir atsiranda klausimas, kodėl mama, tikrai uždirbusi galimybę bent 2 metus kokybiškai praleisti laiką su kūdikiu, turi ieškoti papildomų galimybių. Kodėl turi pradėti kurti papildomus verslus ar ieškoti papildomų darbų tam, kad galėtų išgyventi, kai iki susilaukiant kūdikio ji mokėjo mokesčius. Arba jau antrus kūdikio gyvenimo metus grįžti į darbą tam, kad išgyventų,
o kūdikį atiduodu auklėti seneliams, auklėms ar lopšeliams. Beje, apie kūdikio atskirimą nuo mamos iki 3 metų apskritai turėtų būti kita diskusija. Mano kaip mamos turinčios šiokią tokią patirtį vaikų auginimo srityje, požiūris yra vienareikšmiškas. Iki 3 metų vaikas privalo būti su mama. Svetimas žmogus niekada nestos to ryšio ir to mikroklimato su vaiku, koks bus pastoviai būnant su mama. Per pirmus 3 metus vaikas yra kaip molio gumulėlis ir jį galima nulipdyti arba tobulai, arba iš jo tiesiog padaryti plytą. Ką mes norime užauginti? Jei kalbėsime apie pilnaverčių, protingų vaikų užauginimą, leiskime tą daryti mamoms. Jei mums reikia tiesiog bandos, atiduokime vaikus į lopšelius, o mamos tegul vėl eina dirbti. Taigi, rezumuojant, siūlymas sugražinti išmokų ankstesnė tvarka yra absoliučiai reikalingas ir šis sprendimas būtų labai gerbtinas. Norėdami, kad kiltų gimstamumas, kad vaikai atsirastų pas tuos žmonės, kurie ir skaičiuot moka ir į pasaulį žiūri ne tik per šaukšto atspindį, privalome suteikti normalias civilizuotas sąlygas. Nes kitų atveju vaikus gimtys tik tie, kuriems šis procesas yra neplanuotas, nesąmoningas. Didelių sąmoningų šeimų tokiu būdu niekada nedaugės, o tie, kurie visgi norės tokias šeimas turėti, greičiausiai ieškosis šalių, kuriuose sąlygos šeimos atžvilgių yra kur kas palankesnės. Ačiū. Ačiū irgi tą. Tikiuosi, kad mūsų valstybė augins ne plytas. Kol kas kalbėjo tik mažasis Petras, o tylėjo didysis Petras. Prašom frakcijos seniūno. Taip, iš tikrųjų yra užregistruota Stasio Brunzo įstatymo pataisa, kad gražinti motinoms gimdyvėms išmokas ir kad būtų mokama nuo atlyginimo 100% pirmus metus, antrus metus 80%, tai iki krizės buvo tokia įstatymo nuostata. Krizės sąlygom konservatoriai, kaip jūs žinot, tas nuostatas stipriai apkarpė. Ir šiandien, kada užregistravom įstatymo pataisą, nors po pateikimo buvo pritarta, tačiau salėje buvo susilaikiusių, buvo balsavusių prieš ir pagrindinė priežastis finansų trūkumas. Finansavimo šaltinis. Aš manyčiau, kad čia svarbiausiai politinė valia, o finansus galima surasti. Pažiūrėkite, krašto apsaugai. Iš eilės mes skirime po 500 milijonų litų daugiau, kadangi tai yra būtinybė. Tokia yra geopolitinė situacija. Ir mes didesnių diskusijų randame tas lėšas. Šaltinis, aš manyčiau, ir vat, gerbiamas Stasys Brunzė minėjo keletą šaltinių, aš paminėsiu vieną konkretų. Šiandien yra privatūs kaupiamieji fondai. Manau, kad jeigu mes prieitume prie tokios metodikos, kad tai yra laisvanoriškas žmogaus apsisprendimas, jis gali kaupti lėšas, papildomai mokėti iš savo pajamų į sodros arba į privačius kaupimosius fondus, bet pagal dabar galiojančią tvarką, tai yra, manau, lobistinė tvarka, privaloma tvarka, tada dadeda apie 2% ir valstybė. O tai yra 200 milijonų litų per metus. Tie procentai taip pat kinta, krizės sąlygom buvo mažesni, dabar jie didėja. Todėl aš manyčiau, jeigu mes šitas lėšas atiduotume motinoms gimdyvėms, tai ką mes pervedam į privačius fondus, o po 20 metų nebus greičiausiai nei tų fondų, nei tų pinigų, tai iš tikro lėšų būtų. Tai tą siūlymą teiksime ir aš manau, kad Seimas pritars. Dar vienas dalykas, aš manyčiau, kad siūlysiu Stasio Brunzos pataisą, kad būtų nustatyta minimali suma ir maksimali suma, kad nebūtų piknaudžiavimo, nes jūs, kaip jūs prisimenate, prasidėjo piknaudžiavimai, šiek tiek tas pasididino pajamas motinos gimdyvės ir panašiai, bet nors laikotarpis dabar yra ilgesnis, piknaudžiavimui yra mažiau galimybių, tačiau aš manau, kad reikėtų apsispręsti, kokia tai būtų maksimali suma ir kokia tai būtų minimali suma. Ir tai būtų labai socialiai teisinga. Jeigu motina gavo didesnės pajamas, tai jinai, manau, galėjo pasitaupyti kažkiek dar vaikeliui, o jeigu tvarkinga, atsakinga motina, jinai pagimdė, o gavo labai nedidelės pajamas, tai irgi nebūtų atsakinga susieti viską su pajamomis. Todėl, jeigu būtų įverstos tiek viršutinės, tiek apatinės lubos, būtų teisingesnis variantas ir, manau, galbūt pareikalautų mažiau iš biudžeto lėšų. Tikiuosi, kad Seimas pritars šioms įstatymo nuostatoms, po svarstymo bus priimtas ir tai yra labai svarbus įstatymas, viena didžiausių problemų, tai mūsų valstybė.
valstybėje, tai yra migracija, tai yra tautos įsivaikščiojimas ir kai kartas mes tvarkiečiai, mūsų iniciatyva, kūrimo migracijos komitetas, kur greičiausiai vadovaus šiandien vadovaujantis mūsų spaudos konferencijai Valdas Vasiliauskas, tai vienas iš pagrindinių užduočių atkreipti dėmesį į pačią skaudžiausią problemą mūsų tautos ir ieškoti sprendimų būdų. O šiandien vienas iš sprendimų būdų jau yra pateiktas. Ačiū, seniūne. Čia yra paradoksas politinis, toks liūdnas paradoksas, kad mes dabar agituojam Algirdo Butkevičiaus vyriausybę tęsti ne Gedimino Kirkilo vyriausybės tradiciją, kuris 2008 metų sausio mėnesį priėmė šitas pataisas ir jas po to sužalojo, nususino du kartus net Andriaus Kubiliaus vyriausybė. Todėl šiuo metu Algirdo Butkevičiaus vyriausybė tęsė Andriaus Kubiliaus tradiciją, o mes raginam socialdemokratų vyriausybę prisiminti Gedimino Kirkilo tradiciją ir grįžti prie ištakų, prie to, koks buvo pasiektas puikus rezultatas. Ir tai iš tikrųjų yra vienas iš mūsų politinio gyvenimo paradoksų ir tikiuosi, kad mūsų šiandien konferencija atkreips dėmesį, kad mes turim kovoti už šias pataisas, kad jos būtų priimtas. Todėl dabar baigdamas, norėčiau suteikti pabaigo žodį žmogui legendai Stasiui Brunzai. Gyvai legendai. Na, aš tada jau ir atsistoju, noriu pasakyti tai, kad artėja labai graži šventė, tai yra motinos diena ir noriu su motinos diena pasveikyti va mamytės. Just a system. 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 Just a